Sveiki, mėly Delfi televizijos žiūrovai. Darbe mes iš tikrųjų praleidžiame labai daug laiko. Vieni sako trečdalį, kiti netgi dar daugiau. Ir mes visuomet pastebime, kad aplink mus visuomet yra žmonių, kurie tarsi nedirba. Jie taip įsitraukia į tą veiklą, kad toks jausmas susidaro, kad jie atostogauja. Kad darbas jiems yra grynas malonumas. Ir jeigu jų pačių paklausi, sako, kaip tau sekasi dirbti? Sako, aš nedirbu, aš tiesiog mėgaujuosi tuo. Netgi yra toksai pasakymas, kad turi darbą hobį. Ir iš tiesų tie žmonės realizuoja save puikiai darbinėje veikloje. Kodėl jie save taip gerai realizuoja? Todėl, kad jie būtent įgyvendina ir realizuoja savo turimą potencialą. Atskleisti potencialą yra daugybė galimybių. Išreikšti jį taip pat yra daugybė būdų. Vienas iš jų yra daugialypė prigimčių ir intelektų sistema – Multiple Natures. Jos dėka mes taip pat galime pažiūrėti ir netgi pasimatuoti kiekvieno žmogaus unikalų potencialą. Šiandieną pas mus laidoje du svečiai, kurie taip pat puikiai realizuoja savo potencialą ir iš šalies žiūrint, kitiems netgi vėlgi atrodo, kad jie tiesiog nedirba, o pastoviai pramogauja arba atostogauja. Taigi šiandieną laidoje kelionių žurnalistas Orijus Gasanovas. Sveiki, Orijau. Ir sveiki, sveiki. Vestuvių planuotoja ir renginių organizatorė Laura Vagonė. Sveiki, Laura. Sveiki. Tai, mėla Laura, pirmiausia klausimas jums. Sakykit, esu tikras, kad jums yra nesvetimas planavimo, organizavimo, funkcijos koordinavimo. O sakykit, kokiam amžiui jūs jau pastebėjote, kad jūs turite tų tokių savybių, kad jums gerai sekasi organizuoti? Tai žinokit, buvo tokia keistesnė. Nu, nieko, jinai iš tikrųjų nekeistesnė. Aš atvažiavus į Vilnių. Kaip ir net nekilo man tos minties organizuoti renginius, nors prieš tai mokykloje ten ir savo rajone darydavau net ir šokių maratonus, ten kelių parų visokius renginius, fiestas, festivalius ir panašiai. Bet kai atvažiavau į Vilnių, man kažkas atsitiko, mergaitė iš provincijos. Ir aš tiesiog nedrįsau daryti to, ką dariau savo miestelyje, vien dėl to, kad aišku, trūko ir kontaktų, čia viskas veikia kitaip, čia tu nežinai, kur eit, kaip, ką daryti ir panašiai. Ir aš užsiėmiau visokiais kitokiais keistais darbais, vien tam, kad nu, iš esmės man reikėjo kažką dirbti, kad galėčiau išgyventi tam dideliam Vilniui. O tada po keletas metų studijuodama ir dirbdama, aš gavau pasiūlymą iš savo sesers, kuri gyveno Švedijoje. Jiem kaip tik reikėjo darbuotojo lietuviškai, angliškai dirbančio ir aš važiavau keliam mėnesiam pasidarbuoti į Švediją ir kažkaip pažiūrėjau per atstumą į visą tą, ką aš darau čia su savo gyvenimu ir pagalvojau, kad aš nebenoriu to daryti, nes aš iš tikrųjų darau nu, tokius, sakau, pragyvenimo darbus, bet ne tai, kas man patinka. O tada kažkaip turėjau laiko, prisėdau ir galvojau, o kas man patinka ir kas man gaunas geriausia. Ir tada prisiminiau kažkaip, kad tais mokyklos visais metais man labai sekdavosi ir nesukeldavo didelių ten kažkokių stresų ir papildomų nu, ten kažkokių tai trukdžių organizacinis darbas ir man tai sekdavosi. Žmonės sako, tai, darau tai natūraliai. Tai ar galima būtų sakyti, kad jūs tiesiog natūraliai būdavo tas, kuris organizuoja viską? Taip, čia visiška tiesa. Ir tada, kai aš supratau tą, kad man tai sekdavosi, aš supratau, kad reikia išnaudoti tai, kas man, ką man lengviausia daryti ir nuėjau į tą renginių organizavimo verslą, kuris paskui kažkaip tai irgi diferencijavosi ir aš likau labiau prie asmeninių švenčių, nors dabar jau neaišku, kuo daugiau ar renginių ar asmeninių švenčių organizuoju per metus, tarkim. Tai vat tokia mano istorija. Ačiū. Orijau, sakykit, mes jūs matome tai vienoje šalyje, tai kitoje, tai po palmėm, tai prie baseinų ir dabar štai matome tokioj žavioj improvizuotoje aplinkoje. Sakykit, kaip jūs, kada jūs radot savyje tą organizatoriaus talentą, tą suplanavimo dalykus? Neradau iš tikrųjų tokio talento, nes organizuoti man sekasi sudėtingai. Šiuo metu pagal visas mano svajones ir fantazijas aš turėjau sėdėti šiltai labai gražiam spalvingame kabinete, o sėdžiu tiesiog užuovijoj Konarskio gatvėje kažkokioj keistoj vietoj, nes tiesiog nesuspėjau. Tai va, tai organizuoti man nesiseka, aš turiu prisipažinti. Ir samdyčiau Laurą, kad ne man organizuotų ką nors, nes pats jas organizuočiau, kai matote, įsėdėčiau prie suskilusios geldos. Šiuo metu, kad nenušalčiu užpakalio, sėdžiu ant savo užrašų knygutės. Mėla Laura, papasakokit tą jausmą. Vat kaip jūs jaučiatės, kaip organizuojat? Nes žmonės sako, kad kai jie daro ten, kur yra jų daug potencialo, jie tiesiog daro tai natūraliai, gali įsinerti, pasitraukti. Ar jums patinka, vat kaip jūs dėliojat, pavyzdžiui, savo dienos planą, arba kai organizuojat renginį, kaip ten viskas dėliojasi pas jūs? Tai šiaip tai jūs laidos pradžioje ten kažkaip taip išsireiškėt, kad mes dirbam ir kaip ir nejau, nu,
kaip ir mums nejaučiam to sunkumo, tai aš drįščiau paprieštarauti, aš tikrųjų kartais jaučiuosi ir pavargus, ir visokia kitokia. Bet tiesiog, nu, man atrodo, kad čia yra tai, nu, ką aš moku daryti ir aš toliau einu tuo keliu. Čia nėra viskas taip jau rožėmis klota. Bet, o šiaip taip kalbant apie ten darbo dieną, kaip jinai dėlios, kaip organizuojas, tai aš nesu iš tų tokių labai kruopščių, kur laikosi tam tikro režimo, aš dirbu gana intuityviai ir jeigu, va, tarkim, ne sezono metu dabar, kur yra tų darbų, bet nėra nieko degančio, aš netgi, jeigu jaučiu poreikį, einu per pietuko pamiegoti. Bet, aišku, tam tikras kažkoksai vis tiek minimalus režimas yra, atsikeli, valgai pusryčius, sėdė prie tų darbų, kuriuos prisirašėjau užrašų knygutė. Aš tarp kitų esu tokio senamadiška ir man internete ar kažkur kompiuteryje darbų sąrašas nelabai tinka. Man patinka rašytis papirinį užrašų knygutę ir paskui braukyt padarytus darbus. Tai braukau tuos darbus, sakim, jie išsibrauko visi. Nėra čia kažkokios labai super didelės paslapties. Aš manau, kiekvienas iš mūsų yra šiek tiek organizatorius. O jūs gal šiandien nesusiorganizavo laiku būti studijoje, bet jis taip puikiai susiorganizuoja kelionės, kurių aš gal taip puikiai nesusiorganizuočiau. Orijau, kaip jūs darote? Ar jūs taip pat turite savo užrašų knygutę ar internetinį kokį? Ar jūs mėgstate pasidėti paukščiuką ar išsibraukti? Kaip jūs organizuojate darbus? Turiu aš ir užrašų knygutę, kaip sakiau, ant jos sėdžiu šiuo metu. O dar aš turiu telefone Notes, yra tokia skiltis, kur rašausi pavalandžiui dalykus, kurie yra jau tokie susitikimai, skambučiai, kažkokie konkretūs dalykai. O įprastai aš turiu tiek daug visokių darbų, kad rašytis jų man neišeitų, nes būtų tokia makalošė. Nes aš turiu vienu metu padaryti labai daug skirtingų dalykų ir tuos dalykus darau visokiose tarpuose. Kažkam paskambinti reikia, tai skambinu valgydamas, kažkam reikia kažką tai padaryti, parašyti. Darau tą važiuodamas, nu žodžiu, išnaudoju kiekvieną sekundę ir mano tas laiko planavimas yra tas, kad aš visada sakau, kad aš dirbu nuo 6 ryto iki 24 valandos vakaro. Mano darbo grafikas yra ir galiu jau skambinti ir kažką daryti nuo 6 ryto ir dar darau kasdieną. Tai ištęsęs esu savo dieną maksimaliai, kiek tai galima. Tai va, taip pagrindė mano visi darbai ir sutalpa kažkaip padaryti. Mėly televizijos žiūrovai, mes girdime, kaip pašnekovai gražiai reflektuoja, kaip jie planuoja ir organizuoja darbus. Ir vienas iš būdų, kur pasižymi, kai yra aukšta administruojančioji prigimtis, ką mes girdėjome, kaip Laura sakė, aš mėgstu susirašyti ir juos išsibraukti tuos dalykus. Tai kaip kitaip dar apibūdinama, kad mėgsta padėti paukštelį. Ir vat jeigu nepadėjo paukštelio, tai kažkaip ir diena va tokia ne visa. Ir girdim, kaip Laura sako, nieko čia ypatingo, sako, mes visiškai tą natūraliai darome. Ir tuo pačiu girdime, kaip Orijus kalba, jisai pasakoja apie tos dalykus ir sako, oi, aš tai norėčiau kaip Laura, nes mes, kuris neturime taip aukštai išreikštos tos prigimties, mes darome vienu metu labai daug dalykų. Ir tai visai nereiškia, kad mes padarome daugiau arba mažiau, tačiau pati prigimtis arba potencialas mums leidžia tos dalykus vienai par kitaip įprasminti. Taigi, kalbant toliau, Orijau, ar jums sunku yra bendrauti su žmonėmis? Vat jūs daug keliaujate, būnate skirtingose vietose, ar jums yra sunku užkalbinti, tarkim, nepažįstamą žmogų? Ne, nesunku, tai turbūt mano mėgstamiausias dalykas yra užkalbinti žmogų, jo paklausinėti dalykų visokiausių, ir tai yra mano darbas, iš esmės, tai, ką aš mėgdavau daryti nuo vaikystės, eiti prie žmonių ir juos kalbinti, tą aš darau iki šiol ir klausinėju. Tai ir už to aš dirbu pinigus, iš esmės. Laura, jūsų darbė taip pat yra be perstojo bendravimas, komunikacija ir santykiai su žmonėmis. Kaip jūs jaučiatės, kuomet bendraujate su žmonėmis? Oi, aš irgi labai gerai jaučiuosi. Aš, aišku, nesu ta žmogus. Šiaip tai kelis žmonės tokius pažįstu, kurie tikrai belen kurį nepažįstamą žmogų kalbina ir bendrauja. Tai va, Orijus vienas iš jų yra, tada mano draugas Marius Lucka ir mano draugas Eimantas. Tai jie tiesiog kažkaip tos žmonės kalbina. Aš taip nedarau, bet iš esmės galvoju, kad didelė mano darbo dalis, mano uždarbio netgi dalis yra už komunikaciją. Ne tik komunikacija su konkrečiai klientais, tai yra, tarkim, su besitokiančiai žmonėm, bet netgi šventės metu susirinkusiais ir labai svarbu, čia tokia, va čia gal yra kažkoks mini tokia paslaptėlė, reikia tiesiog su žmonėm pabendrauti, skirti jiem dėmesio, jie tada tą šventę atsimena ir išsineša emocijas daug geresnės. Tai ar tai būtų močiutė, ar tai mama, ar tai teta,
svarbu laiku pakalbinti ir, nu, aišku, dar reikia rasti temą, kaip, nu, kaip prie žmogaus prieiti, bet dėmesys, pakalbinimas yra, sakau, didelė dalis, man atrodo, mano uždarbio ir už ką mane samdo. O tai sakykit, vat, kur ta paslaptis, vat, kaip jūs pajuntate, vat, kaip jūs randate, kad vat, su kažkuo reikia pašnekinti, vat, su kažkuo reikia pakalbinti, arba, na, kad ir prie tos, kaip sakot, močiutės, vat, kaip atsiranda tas vat, viduminis jausmas ar tas dalykas, kad vat, jūs pajuntate? Juk niekas jums neatsintė, jūs neturite lapų susirašyti, dabar pakalbinti močiutę, dabar pašnekėti su jaunaisiais, dabar ta, juk tai įvyksta kaip ir savaime. Vat, kas per paslaptis šinais? Tai, nu, ką, žinau, man šiaip įdomu su žmonės. Nu, man įdomu pabendrauti su žmonėm, tai dėl to man kažkaip tai visą laiką atsiranda kažkoks žodis. Nu, reikia žiūrėti situaciją ir kažkaip lankščiai, kas vyksta, kaip vyksta ir taip toliau. Ten nukrito kažkas pakelti, tuo pačiu pašnekinti. Ir vat, nežinau, žinokit, ne, kažkokių taisyklių, kaip to išmokti nėra, gal čia prigimtiniai dalykai, kaip ir Orijus sako, kad nuo mažens labai mėgdavo žmonės kalbinti, taip gal ir man, nes tikrai niekada nebijojau su žmonėm bendrauti. Iš tiesų, kai mes kalbame apie gebėjimą bendrauti ar komunikuoti, iš potencialo pusės mes jį galime apibūdinti kaip tarpasmeninį intelektą. Ir mes jį turime visi ne vienodą. Mano šios dienos pašnekovai, jūs abu puikiai gebate bendrauti ir darote tai natūraliai. Sakot, aš nežinau, tiesiog man taip nuo vaikystės gerai sekasi. Lygiai taip pat mes pažįstam žmonių, kurie yra dirba su skaičiais arba popieriais visą dieną. Ir jiems to bendravimo reikia visai nedaug. Ir jie atėjo į vakarėlį, labai gerai jaučiasi, sėdėdavi kur kampe su nealkoholinio vandens taure. Ir tenais sėdėdami ir stebėdami tiesiog aplinką. Orijau, jūs tiek keliaujate, viešbučiai, skirtingos veiklos. Ar kartai žmonės jums nesako, kad jūs tiesiog nedirbate, o atostogaujate? Sako, kol nemato, kaip visą tai atrodo, ypatingai žmonės, kurie galbūt nėra keliavę kažkur tai ne taip ilsėtis viešbutėje, bet vat, judėti. Jeigu žmonės juda daug kelionėje, tai juos supranta maždaug, kad tas judėjimas kainuoja daug organizacinių dalykų visokiausių, o ypatingai, jeigu keliauji ir ieškai dar visokių įdomių dalykų, įdomių žmonių, įdomių istorijų, tai tas dar prisideda sunkumų. Tai sako, bet aš bandau palaužti ir paaiškinti, kad nėra tai polisas tas kelionės. O sakykit, kokios vat, problemos dažniausiai nutinka, vat, jūs kaip keliaujat, kaip kelionis žurnalistas, su kokiais iššūkiais vat, susidurėt dažniausiai keliaudamas? Tai problemos priklauso pagrindę nuo valstybių, kurias keliauju. Yra valstybių, kuriuose tiesiog labai sudėtinga rasti kampelį, kur galima legaliai, netrukdomai filmuoti. Bet ką, ar žmogų, ar šiaip aplinką, yra valstybių, kur sunku su žmonėmis susikalbėti, kai nežinai nei vieno žodžio. Pavyzdžiui, Kinija, mažesnės kažkokios vietovės, mažesnė miestelė, kur angliškai nieks nekalba ir kur net nežino, ką reiškia trumpas žodis ok arba chicken višta, kai bandai išsakyti valgyti, tada būna sudėtinga, tai komunikacija yra didžiulis ginklas ir jeigu išeina komunikuoti su tai žmonėmis, net su kažkokiais gal pavojingais, blogais tipais, tai visada tada pavyksta, jeigu neišeina, tai tada blogai. Mėla Laura, nepaslaptis, kad organizuojant tokius renginius kaip vestuves arba kitus renginius, žmonių būna pačių įvairiausių. Ir kaip aš sakau, net ir tie žmonės, kurie yra labai patys iš savęs nebendraujantis, jie taip pat tuokiasi. Juk ir programuotojai tuokiasi, ir žmonės buhalteriai, ir kiti daly žmonės, kuriems reikia mažai bendrauti pačiam gyvenime. Bet štai jiem ištinka vestuvės ir jiem reikia bendrauti. Kaip jūs juos prakalbinate? Kaip sekasi su tokiais žmonėms? Ar kyla kokių problemų? Tai, žinokit, didžiausia klaida būtų bandyti vat, kažkokius tai ar tai programuoti, nu, tylesnius, ramesnius žmonės, intravertus, bandyti vestuvėmis, nu, vestuvės kaip priežastį daryti ir bandyti iš jų ten kažkaip išlaužti super baliauninkus, kurie ten baliavos aktyviai dalyvaus. Tai čia labai dažnai ir jaunieji, kurie patys, tarkim, planuojasi šventės, užsirezervuoja kažkokį tai, žinodami, kad svečiai yra vis tiek ramesni, sakau, kartais ateina ir sako, oi, pas mus labai ramus žmonės, reikia, kad kažkas juos išjudintų. Tai yra didelė klaida, nes žmonės iš principo šitie yra, jiem vertybė nėra judėti, žaisti žaidimus ir panašius dalykus, jie gal kaip tik didesnį malonumą jaustų, jeigu valgytų skanę vakarienę ir būtų kažkokia tai muzika neįkiri, jeigu jiem noras būtų, jie gal atsistotų, pašoktų ir ramus kažkoks bendravimas, jiem va tai būtų, teiktų daugiau pasitenkinimo negu kažkokia
aktyvacija. Tai aš tai sakyčiau, kad reikėtų į tai atsižvelgti ir nesistengti perdaryti žmonių savo šventės metu. Reikia atsižvelgti, kokie jūs esat tie žmonės, kurie tuokitės, ir kokie jūsų svečiai, ir kažkaip prisitaikyti su programa ir visų kito prie žmonių, o ne bandyti iš jų, sakau, padaryti kažkokius super reiverius didelius. Bet to pačiu metu, kai mes kalbame apie komunikaciją, juk būna, vat, kaip jūs sakot, jaunieji gali būti labai tokie intravertiški, nedaug komunikuojantis, bendraujantis, bet neretai dalyvauja ir jų tėvai, mamos, tėčiai, seneliai, kurie gali būti super bendraujantis ir jiems tiesiog, kaip pasakyti, valgyti nedaug pakalbėti, ir ar nekyla konfliktų tuomet? Būna savotiškų tokių nesusipratimų, bet irgi aš visą laiką klientų prašau, kad man leistų pabendrauti su tėvais, nes tėvai, jeigu ypač vyresni yra senesnės kartos, jiems dar sunku suprasti, kad vestuvės apskritai vyks be jų kažkokio tai indėlio. Nekalbu ten apie samuštinukų tepimą, bet nu, apskritai seniau tėvai keldavo vestuvės ir jie tą tradiciją, kai kurie tėvai dar vis turi. Tai aš tada pasistembinu jiems, pasišneku, matau, kiek jie aktyvus, kiek nori dalyvauti. Jeigu nori dalyvauti, tada tam tikras veiklas jiems paskirstau, kad jie irgi ruoštusi, jaustusi, prisidėję prie to šventės. Nes jeigu jie nori prisidėti ir jiems neleidė, tada vėl yra negerai, nes jie atėjo į šventę, sakys, oh, ta planuota, tas negerai, anas negerai. O jeigu tu tik juos įtrauki į veiksmą, jeigu jie to veiksmo nori, jie vėl išeina laimingi, atsisveikinę, apsikabina, bučiuojasi, aišku, kai ne COVID-19. Su komunikacija yra kita problema su renginiais. Labai svarbu užsakovas, ar tai būtų vestuvės, ar renginių kažkoksai, nu, ta prasme, įmonės renginys. Labai svarbu, kad būtų apskritai iškomunikuoti lūkesčiai. Nes kartais būna tokių lūkesčių neišsakytų, kurie nebus įgyvendinti, nes nu, tu tiesiog neįsivaizdavai, kad aš žmogus to norėtų. Tai man yra buvusi konfliktinė situacija, kai nuotaka po vestuvų pareiškė, aš tikėjausi iš tavęs, kad bus mano kambarys papuoštas. Nors mes niekada apie tai nešnekėjom ir aš niekada to nedarau sodyboje puošti kambarį. Bet jeigu jinai būtų man pasakysi, aš tikrai būčiau išmokus iš lankščius gulbę, iš to rankšluosčio ir pabaišę žiedlapių. Tai čia tiesiog buvo, nu, sakau, komunikacijos nebuvimas. Iš nežinojimo, nežinau, kaip tai pavadinti. Orijau, su kokiais konfliktais jūs susidurėte? Vat atėjote į kambarį, nėra išlankstytos gulbės ir žiedlapių. Kokios jums kyla vat, konfliktai jūsų darbe? Kyla konfliktai. Tai visokie, tai gatvėje filmuoji vaizdą, tiesiog gatvėje, ar žini į kavinę, filmuoji bendrą kavinukės vaizdą, ateina lausnės vyras, ko tu čia mane filmuoji? Kas čia yra, sako operatorius, nefilmuoju aš tave, sako, aš filmuoju bendrą vaizdą. Parodyk tenai, vat, nuo tokių visokių, arba ten filmuojam Rusijoje, kaip OMON vyrukai, pavyzdžiui, guldo ant žemės kažkokius tai vaikinukus. Ir reikia tą slaptą kažkaip nufilmuoti, nes sako, visi, kas mato, kad mes tą darom, sako, jeigu pamatys, sako, išimės kamerą į upę ir niekam čia nieks neįdomu. Tai tokie vat pavojai būna, arba būna pavojai, kad reikia bėgti. Kolumbijoje filmavome turbūt didžiausiai apie Amerikos tokį pavojingą kvartalą, kuriame klesti narkotikai ir prostitucija. Ir tenais yra daug visokių saugotojų, kad ten nieks nieko nefilmuotų, nedarytų, nerodytų, neviešintų. Mes tą darome, tai tada tenka filmuoti ir išsirinkti kampą, į kurią pusę bėgam. Tai va, tai tokie pavojai maždaug. Tai kaip girdžiu iš jūsų, tai konfliktinės situacijas sprendžiate greitomis kojomis. Ir kažkokia tai ir maskuojančia uniforma, žaliais tinklais, su slepiamais ženklais. Būna ir taip, iš tikrųjų. Bet ne, pagrindė tai visas konfliktinės situacijas sprendžiu kalbėjimu arba mykimu. Mykimas irgi yra labai didelis ginklas, ypatingai aš mėgstu fotografuoti labai visokias situacijas, vaizdus ir taip toliau. Ir į tokią situaciją būna, kur nufotkini ir kažkas dengelia kokį triukšmą, tai geriausia yra mykti. Mykimas atrodo maždaug taip. Tai, kad tu esi toks kvailys turistas, sakai, yes, very good, very good, very nice. Ir lyg daugiau nieko nesuprastum, nors akivaizdžiai supranti, ką tavo sako, koks nors žmogus, sakai, yes, very good. Ir tada žmogus mato, kad esi visiškas grybelis, tau gali kažką negražiai palinkėti, kažką pasakyti, bet tai konfliktas tuo ir pasibaigė dažniausiai. Tai yra mano pastovus vaidmuo, iš tikrųjų, jeigu
jeigu reikia kažkokį tai... Jeigu matai, kad žmogus yra per daug įsipiktinęs, įsijaudrinęs ir su juo tiesiog kalbėti gražiai neišeis, tai geriausiai apsimest, kad tu nieko nesupranti. O sakykit, ar yra, ta prasme, tarpusavio bendravimas baigėsi smūgiu į nosį? Man? Ne, nėra. Reiškia, tie konfliktai vis dėlto gebate spręsti juos komunikacijos būdu. Taip, tai svarbiausia užduotis, ne, tai jokių būdų į nosį negali būti. Nes aš toks, žinokit, jei pabendrautume daugiau, čia dabar tai trumpa laida, tai jūs manęs gal juoktumėtės, ten aš juokin mėgstu žmonės. Mhm. Laura, sakykit, jūs, kaip sprendžiate konfliktus, kadangi turbūt joks renginys neįvyksta be kažkokių, negalima sakyti, kad būtinai konfliktai situacija, bet kokių iš savo patirties prisimina tokių rimtų konfliktų, kuriuos reikėjo spręsti komunikaciją, kaip nesutarimų? Aš labai nemėgstu konfliktų, ypač kai kažkuri konfliktuojanti pusė yra abi, tiesiog užsiema ten kažkokį tai reikimu, nu, tokia nekonstruktyvė kažkokį tai kalba, tai aš dažniausiai tada kažkaip griežčiau įmuosi visų vadžias į savo rankas ir sakau, tai koks yra sprendimas. Ir tada kažkaip atsiranda sprendimas ir išsprendė tą konfliktą. Bet sakau, tokių konfliktiškų žmonių stengiuosi, bet komandoj kažkokių super konfliktuojančių ar zyzenčių neturėti žmonių, ne tik tai grinai savo komandoj, bet apskritai paslaugų teikėjus, kuriuos samdom, nes nu kam čia reikia, vestuvės graži šventė, kam čia tie konfliktai. Bet buvo, nu, visokių, šiaip tai daugiau šiaip tokių stresinių situacijų būna nenumatytų dalykų, negu kažkokių pykčių tarp manęs ir paslaugų teikėjų ar tarp manęs ir klientų. Ką aš dar mėgstu, tai nebandyti užglaistyti, jeigu yra kažkokia klaida padaryta, nebandyti užglaistyti, o nu, tada spręsti tą klausimą čia ir dabar. O sakykit, tai, ar būna toks laikas, kai jau jums atrodo, kad gana to bendravimo? Kai jau noriu tyliai pasislėpti kamputį ir jau kalbėti, bendrauti, kelti telefoną, kai nuo komunikacijos jau būna va, kaip sako, visiškai va, jau dabar palikit mane ramybėj, aš noriu būti vienas ir truputį patylėti. Tai pasakysiu atvirai, kur jūs sakėt, kad gal yra žmonių, kurie sėdė per vakarėlius kamputė, tai pastaruoju metu gal nu, tikrai jau to bendravimo visais būdais man yra apščiai. Tai jeigu vykdavo vakarėlis, atleiskit, tai aš mėgdavau būti tas žmogus, kuris sėdi kamputė, ramiai kažką gurkšnoja ir nebūna tas aktyviai dalyvaujantis vakarėlio žmogus. O vestuvių metu tai irgi, jeigu pradedi darbą nuo ankstaus ryto, daug bendrauji su tais svečiais, jeigu tikrai didelis kiekis svečių, tarkim, vakare jau man norisi kažkur tai nuo šaly pabūti, palaukti, pasižiūrėti, kaip vyksta ta programa, bet ateina ta riba, kai jau man reikia mažiau bendravimo. Ar jums būna toks laikas, kai jau prabendravot visą dieną ir galvoji, vėl rytoj reikės bendrauti, nebenoriu, nebegaliu, ar ištinka jūs tokios būsenos? Aš būnu dienos pabaigoje pavargęs, todėl ne tai, kad vakarėlėje sėdžiu kamputį, aš nebūnu vakarėlėje, niekada turbūt beveik. Į metus būnu trijose vakarėlėse, tai kažkokių artimų draugų, nežinau, gimtadieniuose gal. O pavargstu, aš kiekvieną dieną dienos pabaigoje pavargstu ir ryte atsikeliu, aš ryte pats ieškau su ko bendrauti, žinokit, Tai aš esu toksai žmogus, aš visą sakau, kad aš esu intensyvus ir jeigu su manimi gal kažkas keliauti turi, tai aš sakau, kad nu, aš esu toks aktyvogas, jeigu, žinot, kažkas žmogus santūresnis ir nori ramiau pabūti, su manimi gal sudėtinga tas, nes aš pastoviai kažką kalbu, muziką leidžiu, važiuoju mašina, pasileidžiu muziką, turi man būti visai, kad ryškų fonas, kalbėti, aš su telefonu skambinu, galiu kalbėti ilgai ir taip toliau. Tai man patinka labai tą daryti, bet natūralu, kad dienos pabaigoje tiesiog natūraliai pavargsti ne nuo pačio bendraibo, bet nuo visko, nuo tiesiog darbų ir viso kiekio informacijos. Ačiū, mėly pašnekovai. Ir mes puikiai girdime,
kaip ryškiai pasireiškia mūsų potencialas, mūsų prigimtis ir intelektai. Laidos pradžioje mes girdėjome apie administruojančiąją prigimtį, kuomet mes sakome, vat, kaip organizuojasi tie darbai, kaip mes natūraliai juos darome, arba mums truputį sunkiau. Taip pat girdime tarp asmeninį intelektą, kuris apibūdina, kiek mums reikia to bendravimo. Ir vieniems tos komunikacijos, kaip girdime, aš galiu visą dieną bendrauti ir aš esu intensyvus, arba kad mes galime bendrauti visą dieną, bet vis dėlto mums reikia ir tam tikro poliso ir laiko savo. Taigi visi mes turime ne vienodą potencialą, bet mes jį, kuomet išreiškime, mums jau kaip ir nebereikia daugiau dirbti, nes mes darome tai, kas mums patinka ir sekasi. Tai, mėla Laura, ką jūs palinkėtumėt mūsų televizijos žiūrovams, kaip jiem rasti tas veiklas, vat kaip jūs sėdėjot ir paskui pasižiūrėjot, ką veikėt vaikystėje ir paskui pagalvot, va, tai mano ir dabar tai darote. Kaip jūs palinkėtumėt mūsų televizijos žiūrovams? Tai nežinau, reikia atsigręžti į save ir kiekvienas, aišku, iš savo perspektyvos sakote, man tai atrodo, reikia būti su savim ir suprasti, nu, kur link, neužsimti kažkokią frustraciją ir bandyti būti tuo, kuo nesi. Tai atsigręžkit į save ramiai, pasižiūrėkit, ką mokat, ką sugebat ir išnaudokit tai. Nes, nu, tarkim, studijos mano ir visa kita, aš labai domiuosi literatūrą, tai darau tai, kas man išeina geriausia, tai organizuoju renginius ir vestuves, bet po laisvo laiką aš labai daug turiu kitų pomėgių, bet man taip derinasi ir kažkaip sakau, jaučiuosi šiuo momentu laiminga, tai visiems linkiu atrasti savyje atrasti save. Ačiū. Orijau, ką jūs palinkėtumėte televizijos žiūrovams? Kaip daryti tai, kad visi aplinkui sakytų, kad tu nedirbi atostogas, kad darytum tai, kas patinka ir sekasi? Tai linkėčiau išsirinkti, kad daryti tai, kas šiaip kelia malonumą, nežinau. Jeigu žmogus mėgsta piešti, bet jis nėra dailininkas oficialiai, tai tegul piešia. Jeigu žmogus labai mėgsta daug kalbėti, tai kažką su tuo daryti. Jeigu, žodžiu, pažiūrėti į save, ką tu mėgsti daryti. Svesu, man atrodo, kad tą, ką mėgsti daryti, reikia įdarbinti ir tada nebus taip, kad darbą keiksi, nemėgsi ir taip toliau. O jeigu žmogus yra pasimetęs, jaunas labai žmogus, aš siūlau visiems eiti dirbti darbą, kurį aš dirbau jau būdamas žurnalistu, bet kad pinigų uždirbti, tai dalindavau skrajutes prekybos centruose, tai man labai daug davė, man atrodo, tas darbas. Kai supratau, kad tikrai nenori to dirbti daugiau, tai nueit kokį nors dirbti darbą, kur nepatiktų irgi labai, tai tada irgi padeda šiek tiek smegenis ima virti, kad supranti, kad tu to nenori daryti. Tai yra visokių dalykų, kurie skirti visiškai ne man, tai va, tokius dalykus irgi gali pabandyti daryti. Jeigu sėdit vietu ir kažką vis galvojat, tai padės jums, man atrodo, greitai sugalvoti. Ačiū, mėly laidos dalyviai, ačiū už įžvalgas, ačiū už istorijas, ačiū už pasidalinimą, kad žmogus yra sėkmingas ir realizuoja tuomet, kai daro tai, kas jam patinka. Ir iš tiesų, mes visi turime potencialą ir jį atskleisdami būtent savo nuosavą, nes mes esame unikalūs. Tai visų pirma, jį suprasdami, o paskui jį atskleisdami, mes galime jį įdarbinti ir būti sėkmingi savo kasdieninėse veiklose. To visiems ir linkiu. Iki susitikimo kitose laidose.